Banknotų popierius gaminamas iš grynos medvilnės, todėl banknotų popierius šiugžda ir yra tvirtas, nėra minkštas ar labai blizgus. Pagrindinių atvaizdų, raidžių ir nominalų spausdinto paviršiaus nelygumai išgauti specialia spausdinimo technologija naudojant dažus. Spaudos neligumus pajusite perbraukę per banknotą pirštu arba atsargiai jį pakrapštę nagu. 5, 200 ir 500 eurų banknotuose yra apčiuopiamos žymės, skirtos sutrikusio regėjimo žmonėms. Vandens ženklai gaminami keičiant popieriaus storį. Vandens ženklus galima pamatyti pakėlus banknotą prieš šviesą. Spalvų tonai tolygiai keičiasi iš šviesių į tamsius. Viršutinėme banknoto kampe abiejose pusėse išdėstyti nominalo fragmentai tiksliai susijungia ir suformuoja skaičių. Tai matyti pakėlus banknotą prieš šviesą. Apsauginis siūlelis yra nematomas banknoto popieriaus paviršiuje. Pakelkite banknotą prieš šviesą. Siūlelis atrodo kaip tamsi linija, kurioje matyti žodis euro mažytėmis raidėmis ir nominalo skaičius. Pakelkite banknotą prieš šviesą. Folijoje išvysite iš perforuotų skylučių sudarytą euro simbolį ir nedidelius nominalo skaičius. Pakreipkite banknotą ir pamatysite, kad holograminis vaizdas keičiasi. Vaivorykštės spalvų fone nominalo skaičius virsta euro simboliu ir atvirkščiai. Pakreipkite banknotą. Jo reverse pamatysite aukso spalvos juostelę, kurioje nurodytas nominalo skaičius ir euro simbolis. Pakreipkite banknotą ir pamatysite, kad holograminis vaizdas keičiasi. Nominalo skaičius virsta langu ar vartais ir atvirkščiai. Fone matyti labai mažos vaivorykštės spalvų raidės, koncentriniais apskritimais pereinančios iš fragmento centro į pakraščius. Pakreipkite banknotą. Reverse nominalo skaičiai keičia spalvą iš violetinės į gelsvai žalią ar rudą. Pažvelgę į banknotą prieš šviesą, pamatysite blankų atvaizdą, kuriame išryškėja Europos portretas ir banknoto nominalo skaičius. Pakreipus banknotą, sidabro spalvos juostelėje išryškėja Europos portretas, toks pat kaip vandens ženkle. Juostelėje taip pat matyti langas, banknoto nominalo skaičius ir perforuotas euro simbolis. Eurų monetų yra šių nominalų – 1, 2, 5, 10, 20 ir 50 centų ir 1 bei 2 eurų. 1 euras lygus 100 centų. Monetos skiriasi dydžiu, svoriu, forma, metalo sudėtimi. Didesnio nominalo monetos 1 ir 2 eurų yra dvispalvės – baltos ir geltonos spalvos. Vidutinio nominalo monetos 10, 20 ir 50 centų yra geltonos spalvos, o mažo nominalo monetos 1, 2 ir 5 centų vario spalvos. Visų monetų bendrosios pusės yra vienodo dizaino ir simbolizuoja bendros Europos idėją. Monetų nacionalinė pusė kiekvienos valstybės skirtinga. Visos eurų monetos galioja visoje eurozonoje, nors viena jų pusė ir kitokia. Lietuvoje nukaldintos eurų apyvartinės monetos turės skulptoriaus Antano Žukausko sukurtus 3 panašius vaizdus su Lietuvos valstybės herbo simboliu vyčiu. Jį sups 12 žvaigždžių. 1 ir 2 eurų monetose vertikalių linijų fone. 10, 20 ir 50 euro centų monetose horizontalių linijų fone. 1, 2 ir 5 euro centų monetose lygiame fone. Ant lietuviškos 2 eurų monetos briaunos iškaldinti žodžiai laisvė, vienybė, gerovė.